Viešoji įstaiga Saugi pradžia buvo tik pradėjusi veiklą, kai jie kreipėsi Šiauliuose gyvenanti Skurdelių šeima dėl finansinės pagalbos sūnaus Aro klausos procesorių įsigyti. 2011 balandį SDG grupės viešoji įstaiga Saugi pradžia paskolino Arui reikalingą sumą – 16 000 litų, pusę kochlearinio aparato kainos. Iš karto po to Saugios pradžios darbuotojai pradėjo ieškoti rėmėjų galinčių padengti paskolą. Pirmiausiai atsiliepė konsultacijų kompanijos SDG, kurioje dirba Aro dėdė darbuotojai. Iš visų įmonės skyrių buvo surinkta per 1000 litų. Prie paskolos sumažinimo prisidėjo ir šeimos draugai skyrė savo 2 procentus gyventojų pajamų mokesčio. Paskelbus apie ieškomą paramą Saugios pradžios tinklapyje, atsiliepė Šiaulių, kur gyvena Aras įmonė, ir Presto Club organizavę specialų vakarą lėšoms rinkti Vilniuje. Tačiau didžiausią indėlį mažinant paskolos sumą skyrė forumas Pokerio karta. Forume paskelbus apie reikalingą pagalbą klausos sutrikimų turinčiam berniukui, nariai reagavo žaibiškai ir aukojo pinigus tol, kol skolos nebeliko. Forumo Pokerio karta nariai padengė daugiau nei 60% skolos. SDG jau davė mums tą paskolą ir surado to pačiu pagalbos daug, ypač iš Pokerio kartą, tai iš vis labai daug padėjo. Mes jie nežinau, kaip atsidėkoti, esam be galo dėkingi, nes tikrai niekada, bent aš asmeniškai negalvau, kad yra tiek gerų žmonių. Klausos procesoriaus dėka ateinantį 10-metį Aras gyvens pilnavertį gyvenimą. Jam nereikia lankyti specialios mokyklos skirtos klausos sutrikimų turintiems vaikams. Berniukas auga aktyvus ir itin komunikabilus. Mokosi, lanko Sireikos krepšinio akademiją.